Pirmoji Roterdame vykstančio Europos universitetų sporto žaidynių tinklinio varžybų diena mūsų šalies atstovams buvo nesėkminga. Šeštadienį pirmosios į kovą stojo Lietuvos sporto universiteto atstovės. Jolantos Simanavičienės auklėtinės po trijų setų kovos rezultatu 0-3 turėjo pripažinti Prancūziją atstovaujančio Uoreino universiteto tinklininkių pranašumą. Aš galvoju, kad mūsų žaidimas buvo apylygis. Tiesiog Prancūzija žaidė tolygesnį žaidimą. Mūsų žaidimas šiek tiek bangavo ir sakykim, kada tas bangavimas įvykdavo ir tuo metu leisdavomės pelnyti varžovėm atsiplėšti ir pelnyti taškų. O aš manau, kad mūsų jėgos buvo apylygės. Su prancūzais pirmajame ture teko susidurti ir Mykolo Romerio universiteto tinklininkams. Jie taip pat rezultatu 0-3 nusileido Tulūzos universiteto sportininkams. Aš manau, kad jie yra susižaidusi su komplektuota komanda, tikrai ne prieš savaitę dvi, o žaidžiantis jau ganėtinai gal 2 metus kokius, nes matosi iškelėjo, kaip keli tos kamuolius, kaip polėjų muša. Mums tiesiog trūksta susižaidimo kol kas, nes mes visai naujai, mes ką tik įstojo į Riomerį, į gerą žaidžių universitetą ir stengsime susižaisti. Martynas Balevičius, Andrius Kazokaitis, Roterdamas.